Labas, čia Ramūnas. Norėjau tik tai tokį trumpą video padaryti, kuris atsakys, manau, į klausimą pagrindinį, kam šis skirtas tas 3 dienų iššūkis. Kalbu tyliau, nes vakaras vaikas miega, tai tiesiog noriu rašyti, bet norėjau vis tiek rašyti tą video, kad parodyčiau būtent tiksliai, ar tai tau ar ne, kad galėtum nuspręsti. Tai kam šis 30 dienų iššūkis skirtas, tai tiesiog išvardinsiu ir pereisim, pažiūrėsim su pavyzdžiais, kas, ar tau tinka ar ne. Tai pirmas dalykas, tai yra brokeriams, tie žmonės, kurie perka, parduoda ar tiesiog yra tarpininkai ir jie užsidirba komisinius, jie užsidirba būtent kažkieno kito pardavinėdami prekes ir kaip ir tokie laisvi samdomi. Laisvai samdomi arba tiesiog patys diktuoja savo pajamas. Jiems taip pat yra kompanijų savininkams, ypač mažesnių kompanijų, jeigu didesnių, tai yra galima parodyti, kaip kompanijoms didžiulėms galima taip pat sukurti būtent tą brandą, sukurti tą tokį, tas galimybes būtent tiek reklamai, tiek pinigų užsidirbti, tiek klientų gauti. Taip pat nekilnojamo turto agentams, ypač nekilnojamo turto agentams, kurie rodo namus, kurie bando parduoti, bando ieškoti pirkėjų, jiems tai yra idealiai tinkantis variantas. Taip pat tinklinio marketingo, nežinau net kaip pavadinti, jie pardavėjai ar kažkaip pavadinsime, tiesiog tinklinio marketingo atstovai. Tai idealiausia iš tikrųjų netgi tinklinio marketingo atstovams, nes jie turi tokį produktą, kuris be santykių sukūrimo net nėra svarstomas arba net neparduodamas. Kaip tai padaryti būtent automatizuoti, kaip padaryti, kad nereikėtų kiekvieno kliento ieškoti, padaryti, kad klientai pas tai ateitų. Taip pat mamoms su kūdikiais tai tikrai idealu yra, kurios nori kažką veikti, bet neturi laiko, neturi galbūt tų resursų, pavargusios ir taip toliau, kad tiesiog nereikėtų galvoti ir irgi labai tinkantis dalykas. Aišku, jeigu mamoms su kūdikiais tinka, tai turbūt beveik visiems tinka, bet šiuo atveju apsiribokime mamoms su kūdikiais. Ir taip pat darbuotojams paprastiems, tiek Maksimos kasininkė, jeigu dirba ar dirbi kasininku, ar tai būtų kažkokiai kompanijai, ir nori laisvu laiku taip pat susikurti kažką tokio iš savo hobio, kad užsidirbti pinigų, tai irgi labai idealiai tinka tau, nes tai tikrai nereikalaus daug laiko. Mes maždaug apie valandą, apie 2 valandas į dieną darysime būtent tam tikrus pratimus ir parodysiu tiksliai, žingsnis po žingsnio, kaip tai kuriama, kaip tai daroma, kad tau nereikėtų galvoti, kad tu tiesiog viską gautum ir mes tau sukurtume būtent ateitį, kurioje galėsi išsilaisvinti tiek iš darbo, tiek iš tos rutinos ir turėti daugiau dar pinigų ir plius svarbiausia tai yra mano svarbiausia dovana tau tai yra daryti tai kas tau iš tikro malonu ir ko tu iš tikro nori. Ir studentams, kurie nori padidinti savo pajamas, nori taip pat rasti savo kelią, ieškojimas yra. Ir aš dar turbūt nepaminėjau vieno labai svarbaus dalyko, tai yra visiems žmonėms, kurie turi pomėgį. Galbūt jie net nežino apie tą pomėgį, bet aš galiu garantuoti, jeigu tu gyveni, tu esi gyvas, tu turi pomėgį. Galbūt ten kažkokie psichologiniai barjerai yra, kurie tau neleidžia sakyti ne, nu bet jo, iš to pomėgio, nu kaip čia užsidirbsi, kaip čia įmanoma iš viso ir taip toliau. Tai vat būtent, jeigu tu turi pomėgį ir nesvarstam čia ne apie pinigus, nei ką, nei apie galimybę susidirbti, bet jeigu tu turi pomėgį, kažkas tau, tik galbūt tau vienam, vieninteliam žemėje patinka, jeigu tau tai patinka, tau irgi tai būtent skirta yra, kad parodysiu, kaip galima sukurti galimybę sau, darant tai, ką myli, ir netgi būt, ir taip sukuriant pinigų uždirbimo galimybės, tiek sukuriant klientų gavimo pinigų, būtent klientai mokantys pinigus, tiek taip pat kažkur tai gali būti kviečiamas, nes tu būsi, tapsi ekspertas, būtent parodysiu, kaip tapti ekspertu, kaip būti galvojimu, kad esi ekspertas, arba bent jau žinovas tos ryties, ir kad į tave kreiptųsi, kai norės tiek informacijos, tiek pagalbos, tiek galbūt netgi klientų, nes tu juos turėsi. Tu turėsi tuos žmonės, kurie yra kažkieno klientai. Ir tu būsi tas centriukas, pasaulio bamba tu būsi. Realiai tai, ką mes tave padarysim pasaulio bamba. Ir vienas iš svarbiausių dalykų tai yra visiškai nemokamas iššūkis. Jo metu 30 dienų
visiškai nemokamai, jokių ten paslėptų, jokių litas ir taip toliau mokėjimų nebus. Bent jau viską 30 dienų bėgė, viską, ką aš tau duosiu, rodysiu, bus ne visiškai nemokamai, bet su viena sąlyga. Tu turėsi tai daryti. Tu turėsi įsipareigoti savo, kad 30 dienų iššūkį vykdysi, nes kitaip tiesiog net nesiregistruok, net neik, išmesk mane iš to iš sąrašo, ten elektroniniam pašte negi gali paspausti ant subscribe, pačioje būna elektroniniam pašte nuoroda ir gali tiesiog atsisakyti ir niekur pamiršk. Nes jeigu tu neįsipareigosi, aš tau negaliu padėti. Nežinau, kad nemokamai yra labai gera dovana, bet taip pat yra labai didelis prakeiksmas, nes nemokamai yra nemokamai. Žmonės to nedaro. Bet tie, kurie pasiryžė, tiem, kuriem to reikia, čia dalyvaus ir pamatysit, mes pakeisim istoriją. Mes labai greitai padarysim taip, kad labai daug žmonių, nes dabar jau užsiregistravę apie beveik 400 žmonių, aš tikiuosi, bent jau 200, 100 žmonių bus tie, kurie iš tikrųjų pakeis savo gyvenimo istoriją, pakeis gyvenimo kryptį. Ir jie turės savo gyvenime balsą, jie turės savo gyvenime galę keisti ir krypti, keisti krypti gyvenimo savo ten, kur jie nori, o ne kur kažkas diktuoja. Tai va, čia yra bent jau maža dalis, kam skirta, bet kaip ir sakiau, jeigu tu turi hobį ir tai, kas tau patinka, tai būtent yra skirta tau. Ir čia toliau kompanijų, ten savininkams, brokeriams ir taip toliau. Ir mes tada pradedam. Pirmadienį gausi elektroninį paštą iš manęs. Ir dabar, jeigu neusiregistravęs tu dar esi, tai užsiregistruok atmerkakis.lt 30 dienų, bus nuorodo po video. Ir taip pat, jeigu turi draugų, kurie tiki, turi talentą, turi hobį, turi kažką tokio, kas jiems patinka ir norėtum ir jiems tą dovaną padaryti, irgi pasidalink to video, nusiųsk jiems, paprašyk, kad užsiregistruotų ir mes tą visi darysim kartu. Tai iš anksto dėkui, pradedam rytoj. Čia Ramūnas Šetmerkakis ir gero sekmadienio labos, tiksliau, gero sekmadienio vakarą. Iki.